Sveiki atvykę į Sergejaus Germano virtuvę. Čia jis praleidžia didžiąją gyvenimo dalį. Dažniausiai kepa čeburekus arba kibinus, apie kuriuos šį vakarą daug pasakos. O kartais tiesiog pasirėmęs į stalą, vieną paskui kitą traukia cigaretės. Daugiau nieko. Taip jau savo norų susitvarkė, kad gyvena atsipūtęs, be darbo. Jis vienas tų emigrantų, kurie išsilaiko iš socialinių pašalpų. Aš atvažiavęs į Angliją, aš pakeičiau savo gyvenimo būdą, aplamai savo gyvenimą, pakeičiau 190 laipsnių kampu. Viską. Aš gyvenau Lietuvoje vieną gyvenimą. Supratau, kad tas gyvenimas man nieko gero nedavė. Pragyvenau 40 metų ir aš nieko neužgyvenau. Į vidurio Anglijoje esantį Lesterį 43 Sergejus prieš trejetą metų atvyko negerų norų vedinas. Nekartą teistas ir kalėjime sėdėjęs vyras su panašaus likimo draugais čia planavo nešvarius darbelius, pavyzdžiui, vokti iš naivių britų pensininkų arba patiklių vienišų moterų. Bet įvykdė nors vieną nusikaltimą ar ne, Sergejus tyliai užčiaupęs lūpas. Sako, kad labai greitai nusikaltelių gauja subirėjo, nes jie kaip kokioje juodojo humoro komedijoje susipyko nepasidalinę valdžią. O vienas Anglijoje ne vagis, aiškino mums Sergejus. Juk atvykęs jis nežinojo nei vietinių įstatymų, nei galimų nuobaudų, jis net kalbėti angliškai nemokėjo. Susiėmęs už galvos vyras pjovė juodus darbelius ir pasiryžo baisiausiam savo košmarui. Juodam darbui, kurio dirbti čia važiuoja daugelis mūsiškių. Važiavau čia pas draugą, pas pažįstamą ir gal netgi pasakyti iš to seno gyvenimo atvažiavau tais tikslais, bet viskas persivertė ir gavosi taip, kad atsidūrė vos ne gatvėje ir pradėjau nuo nulio. Reikėjo tokio smūgio, ar ne? Nu, va, turbūt reikėjo. Reikėjo tos pasipirties, reikėjo to smūgio kažkur tai kažko, tai nežinau. Na ir ką, ir tas smūgis, kai beveik gatvėje atsidūrė, ką darėjai? Kad neatsidurtum gatvėje? Jo, ieškojau darbą, jau dirbti, sunkiai dirbau. Kokius darbus? Nu, sandėliai. Krovikas? Nu, jo, iš tų sunkių. Nes čia emigrantui, ką tik atvažiavusiam be kalbos, tai čia sunkus atvejis kažką tai yra visai geriau. Beveik neįmanoma visai geriau. Ir dabar taip yra. Kroviko pareigomis Sergejus nebuvo patenkintas ne dienos. Pratęs prie lengvo duonos kasnio, vyras jautėsi išnaudojamas. Tačiau išdidžiai kentėjo tol, kol darbdaviai ėmė ir patys jų atsikratė. Pradirbau pusantrų metų tuose sandėliuose, galų gale ir to darbo neliko. Kaip sėdau ant benefitų, ir po šiai dienai ant tų benefitų. Tai kad, vat, tais benefitais, išmokau kalbą, man benefitai suteikė galimybę mokytis koledžą. Aš baigiau koledžą. Vieną kursą. Benefitai yra pašalpas, tai... Jo. Tai pašalpas tave išgelbėjo, nu... Ne to, kad išgelbėjo, bet davė kažkokį tai paspirtį, žiūrėti į priekį, į ateitį ir galimybės. Ne vien tik tai, kad dirbti tam sandėlį ir vat užsidirbti. Tai dirbi tą savaitę, nu tada iki tada gauni tą savo algelę ir tu negalvoji, ai, man to užtinka. Nes yra dauguma tokių atvažiavę, jie yra happy, jie yra patenkinti to. Ne, aš to negaisu patenkinti, aš to niekad nebuvau patenkęs. Nežinia, kaip ši istorija būtų pasisukusi. Gal Sergejus vėl gyventų Lietuvoje, gal vėl darytų nusikaltimus. Bet Anglijos valdžia ir šio šalies įstatymai jam pamėtėjo dovanėlę. Aklavietėje atsidūrusiems žmonėms skirta socialinių pašalpų paketą. Tai jį ir sulaikė pasilikti. O kiek reikia dirbti, kad jau gautum pašalpą, nes iš karto turbūt neduoda atvažiavus? Nežinau, seniau galėdavo iš karto kažkaip ten. Mėnesį ar du ten padirbi ir galėdavo gauti. Dabar truputį sugriešinam, nežinau, ten pusantrų, ne, apie metus, man atrodo, turi kažkur išdirbti. Lietuvis pyksta ant Anglijos žiniasklaidos, kuri nuolat kaltina į šią šalį atvykusius rytų europiečius, kad jie neva naudojasi įstatymo spragomis. Suprasčiau, jeigu 10 tūkstančių mokėtų, tada tegu svaidosi kaltinimais. O dabar ne ta situacija, kalba Sergejus. Išgyventi gal ir galima, bet taip, žinai, vos. Jeigu tu nenori kažko, spėš. O kokia yra ta bedarbio pašalpa, kiek per savaitę? 72 svarai. 72 svarai. O kiek tu moki už savaitę nuomos? Nuoma yra
Man yra 60 svarų. Savaitė. Jo. Tai lieka 10, 12 svarų lieka. Jo. Bet tai čia yra house benefit, tai čia irgi plus aš sutvarkęs nuomos mašalą. Mano valstybė, jo, man valstybė apmoka. Ta. Nuoma. Jo, nuoma. 350 svarų sterlingų arba virš 1500 litų per savaitę. Tokią apvalę sumelę Anglijoje gauna didžioji dalis pašalpų gavėjų. Anglas, lenkas ar lietuvis, nesvarbu. Kuo gudresnis, tuo daugiau. Sergejus maksimumo dar nesiekia. Jo sąskaita kiekvieną penktadienį pasipildo beveik 200 svarų, litais maždaug 1000. Kiek laiko taip galima? Nežinau, nu, aš dabar jau metai. Metus. Dar nėra tai, kad sako, kad jau čia kažką darykit, ponas? Jau sako, sako, eikit, sako, dirbkit. Sako, yra, ten tuose sandėliuose darbo pilna, prašau. O aš sakau, ne, aš ten tikrai nebeisiu. Mhm. Sakau, aš mokiausi statybos, aš turiu išsilaikęs visą statybos, ten yra tokia saugos taisyklių ir visą kitą, ten, kad galėtum dirbti statybose. Aš mokiausi koledžią, aš moku kalbą, aš moku tą, aš mokėjau pinigus. Sakau, kodėl aš turiu eiti, kaip vergas dirbti tos sandėlius. Sakau, ten nėra iš vis jokios pagarbos žmogui. Už ką aš mokėjau pinigus, už ką aš mokiausi. Aš noriu gerą darbą, prašom, suteikite man gerą darbą, aš nieko prieš. Dirbsiu. Jo, aš dirbsiu. Gerai save vertinančiam vyrui jau atsibodo nuolant ant emigrantų Anglijoje pilamos pamazgos. Daug daugiau blogų žodžių jis galėtų pasakyti apie pačius vietinius, kuriuos vadina didžiausiais pasaulyje veltėdžiais. Koks čia požiūris anglų pačių žmogų, atvažiavusi iš svetimos šalies ir vat, sako, oi, mūsų pinigus ima. Gal tie anglai, jo, iš ten tu vis tiek, žinai, kažkas tai važiūri, ai, tu toks, bet tai pasižiūrės, vat, vis tiek ten eini tas pasiminėtas, ne to, kad pasiminėti, o eini atsižymėti, nors pažasdės, kad pažiūri, kad tu anglų, ten dar daugiau negu tu emigrantų. Sėdi ant to pašalpų ir nieko neveikia. Anglai dar didesni tinginiai negu mes. Mhm. Nes tuose šandėliuose, nu, dėjo mano. Jie uždaudžia tą, o kas sandėlius? Vieni emigrantai dirba. Anglas neįsi tą sandėlį, jisai nedirba. Sandėlius, nuo kurių jaučiasi nukentėjęs morališkai, Sergejus vadina cirku. Man pasirodė, kad vadovai ten specialiai nori pasityčioti iš savo samdinių, patirtimi dalinasi jis. Mane išmetė iš darbo vien dėl to, kad bekraunant fūrą, menedžeris pamatė, kad aš gėjau Coca-Cola. O čia negalima taip? Jo, tyvų pagal taisykinės negalima, ten visi buvo šokiruoti, bet matyti jam kažkas ten, aš žmona iš jį to nedavė, ne tą koją atsikėlė, užsiščiko viskas jo, išvalė. Nesakė, atsiprašau, ten daugiau taip nebus? Ne, tai sakiau, ir aš sakiau, ir ten tie supervizoriai ėjo už manis, nes iš tikrųjų buvau geras, gan geras darbininkas, sako, jie tikrai geras darbininkas, mes dviesi buvo. Ne, o tu užsiščiko ir viskas. Nu, tai skaitus nepagarba, paskui kitam sandėlį. Irgi buvom keli lietuviai ir menedžeris buvo lietuvis. Mhm. Liktai nieko, paskui menedžeris ėjo lenkas. Taip. Ir viską žiūri, vienas prisikabino, prie vieno išvijo, prie kito prisikabino išvijo. Ir prie manęs nešio ne iš to. Aš ten netyčia praradau, man čia bankas sustumė, uždarė akauntą ir aš neturėjau sąskaitos. Mhm. Ir viskas, kad neturi sąskaitų, negalėjau. Sėdėti namuose užsikėlus koją ant kojos Sergejui buvo nepakeliamai nuobodu. Todėl atkaklus žemaitis sugalvojo būdą prisidurti prie pašalpų. Taip jis pradėjo kepti čeburekus ir kibinus, todėl ir šiandien jis su mumis kalbasi virtuvėje. Aš visą laiką bandžiau kažkur kažką daryti, ir taip, tuos dariau čia. Ir cepelinus dariau čia iš vežiojo pagal užsakymus. Nu. Aš kur ta virtuvėje? A, vat nežinau, aš turiu, nežinau, bus mums visi šeimoji gamina ir man kažkaip to. Aš visą laiką mėglau gaminti. Ja. Tik vat kažkaip, čia tik tai kažkaip gavosi, kad... Iš to galima ir pinigų užsidurti. Mm. Ne kažką, bet vis tiek dasidurys. Ką gamini? Nu, dabar čeburėkus ir kybinus. Čeburėkus ir kybinus? Jo.
Išmokai kažkokį receptą, iš kur gavai, iš kur tas receptas? Nu, bandžiau vienaip, kitaip. Kažką tai iš interneto bandžiau gaudyti, bet tas internetas nevenė man nesigavo. Aš kažkur kažką žiūrėjau išgauti skonį, kad gautųsi nuostabų skonis. Ir va tą skonį išgavau. Tai... Ir žmonės patenkė. Visi Lesterio lietuviai eina iš proto dėl mano kepinių, gyrėsi buvęs nusikaltėlis. Simboliška, virtuvėje jis sukasi su laime nešančiu talismanu vadinama dryžuota prijuoste. O kur tu jas parduodi? Ne, yra parduotuvė, kur jis superka. Aš jau ten priduodu. Mm. Superka. Superka? Nu jo. Taip, kartais būna kažkas iš pažįstamo, dar iš kažkieno pažįstamo, at nori. Nu, gimdavėjus, pavyzdžiui. Nu, jo, kažkas tai tokį užsakymą padarė. Padarau, nu, kiek kainuoja vienas kibinas ar čiburėtas? Kibiną parduodu po svarą, čiburėtą po 95. 95? Kiek lieka maždaug nuo vieno? Koks čia biznis yra, ar čia vaikų žaidimas? Sakau, labai didelių pinigų. Nu, kažkiek lieka, kažkiek lieka. Kažkiek lieka, bet tai, kad kažkokia, tai, žinai, ten tokių didelių pinigų, tai tikrai ne. Aišku, jeigu padarytum masinę gamybą, ten turėtum tų taškų, tikrai galėčiau. Yra tų parduotuvių, mėsas tikrai nemažas ir tikrai būtų paklausa. Bet tai jau reikia patalpų, jas reikia nuomoti, jas reikia paruošti, įrangą reikia. Nu, tai labai didelė valkyta ir man kažkaip tai... Buvau čia kažkaip užsikepęs atidaryti tokį kaip restoranėlį. Čia ir buvo ir verslo planą jau turiu pasirašęs viską, bet tai kažkaip. Emigrantas guodžiasi, kad jo kepiniai Lietuvoje būtų daug geresnio skonio. Mat čia Anglijoje jis niekaip neranda geros kokybės mėsos įdarui. Kokią mėsą naudoji? Kiaulieną, bet tokia. Nu, iš tikrųjų, kas lėčia mėsą Anglijoje, tai tragedija. Tragedija? Ne, čia mėsa iš viso neskani ir tokia, čia pradžioje atsimenu irgi, pridavau Azijai, nu, tose supermarketuose, žiūrėjau, man tokia suri, tokia ir taip yra naip ir čertios daip. Paskui vienas draugas sako, taigi jinai sūdi, tai yra, sako, jie mirkyti reikia. Mirkyti? Jo, nes jinai sūdi, tai jinai supasuota į vakumą, bet jinai yra sūdita, kad ilgiau laikytųsi. Bandė jis naudoti avieną, bet lietuviams ši mėsa pasirodė per brangi, nepirko. Tada išbandė su vištiena, pasiteisino. Ėmė pirkti net atvykėliai iš Indijos ir Pakistano. Turi konkurenčių lietuvių, gal moterų? Ne. Ne? Ne. Aplamai konkurentų neturiu. Šia, bent šiame mieste neturiu. Turėjau vieną latvę, bet išvijau ir viskas, dabar vienas. Monopolis mano. O kokie būtų išvijai? Na... Ne to, kad išėjau, bet pašiausiai žmonės gal atsirinko, jis įsigamino. Susigadino markę? O jo, galim pasakyti ir tai. O tai ką pridarė? Neskanius gamino. Gamino iš pigių produktų, o ką tu iš pigiaus produktų? Nieko. Gerokai mažesnė pyragaičių paklausa pastaruoju metu pajuto ir Sergejus. Iš parduotuvės jis atsiima vis daugiau nei iš parduotos produkcijos, kurią tiesiog tenka išmesti. Kaip čia, kai tik tai pradėjau gaminti, jo, labai idealą kepdavau po 20-30 vienetų. A dabar apstoja, matys žmonės atsivalgė ir... Truputėlį pamažiai, ar ne? Jo, kas antrą dieną, kas viskas trečia. Savo kepinius ne verslu, o žaidimu vadinantis vyras sako, kad Anglijoje tokia veikla užsiimti daug paprasčiau nei Lietuvoje. Jokio popierizmo, nori ir darai, tikina jis. O tai visas tas procesas, tu kažkokį e-mail, licenziją, reikia čia kažko, ar galima čia taip vat smulkiai verslauti, čia man save? Faktiškai galima, nors aišku, aš nelegaliai, čia nedaisiu iki karalienės. Ne, iki karalienės nereikia. Bet faktiškai galima, faktiškai vat virtuvėje tu gali išsiimti patentą, gali vat tokioj virtuvėje. Namuose? Jo, jo, bet neturi būti, turi būti dvigubo kriauklio, gartraukės turi būti ir skalbimo mašinas negali. O tai tikrino čia kažkas? Ne. Bet jeigu ateitų, tai turėtum parodyti, ar ne? Nu, nežinau. Kol kas niekas nėjo, niekas nežino. Nes tą pradžią, kai pradėjau tik tai gaminti iš švisų, škėpdavau į dėžę, sudėdavau ir nuneždavau. O paskui jau čia
ten nu, iš mokesčių kanclas toks. Sako, čia taip negalima. Turi būti kiekvienas produktas supakuotas į maišiuką ir lipdukas užklijuotas su ingredientais ir galiojama data. Tai pradėjai tą daryti? Jo. Aišku, tai užtrunka truputį ilgiau laiko ir investicijai truputį daugiau, bet legaliau. Na, bet legaliau, jo. Tiesa, iš čeburėkų ir kibinų uždirbtų pinigų oficialiai Sergejus niekur nedeklaruoja. Mat tokie skaičiai galėtų pakenkti jam kaip pašalpų gavėjui. O tai, kad tu gamini ir užsidirbi papildomai pinigų, neįtakojo tai, kad pašalpos gali negauti staiga? Jo, tu to negali daryti. Oficialiai tu to daryti negali. Nes jei pamatys, kad uždirbi papildomai pinigų? Jo, nors irgi kaip. Gauni pašalpą, va tas 72 svarus, tu gali pradirbti į savaitę dar 16 valandų. Oficialiai. Daugiau, jeigu jau viskas, jau tau ten nuskaičiuos. Bet 16 valandų į savaitę gali dar išdirbti. Bet tai tu neturi kažkokio tokio oficialaus tokio? Ne. Šitas, turiu dar tokį darbelį. Ką dar darai? Papriekiaujam ten, kupi pradai kažką internetu. Nu, iš ten kapeikai, iš ten kapeikai. Iš ko tokio? Nu, internetu ten papriekiauju. Kokiais dalykais? Maisto papildais. Nors daug kam atrodo tinginys, aš visą laiką užimtas, kartais net normaliai neišsimiegu. Apie savo gyvenimą Anglijoje kalba vyriškis. 24 valandų parui per mažą. A ne? Ja. A kodėl? Ką veikiu? Nu, nežinau, man visur atsiranda darbų. Tai ten, tai ten, tai tos, tai kažkam... Nu, pavyzdžiui, šiandieną kokia diena buvo. Šiandieną? Bėgai ten kažkur, tai kur ten reikia? Reikėjo į tą job centrą atsižymėti. O reikia ten dažnai atsižymėti? Ne, kas dvi savaitės. O ką reikia žymėti? Nieko, ten surašai darbus, kaip tu ieškai. Nu, eini parašą padėti. Tai sukurti reikia istoriją, ar tu kažkai gyveni? Ne, nu, kaip tu darbus ieškai? Kaip tu ieškai darbą? Online ieškau, laikraščiuose ieškau. Tai ką, jau nėra? Per pažįstojų. Sakau, yra. Yra to darbo. Bet prasti. Jo, ja, bet prasti. Susiviliojusius naudotis jo rodomų pavyzdžių ir planuojančius atvykti į Angliją gyventi iš pašalpų, Sergejus skuba raminti. Tik negalvokit, kad vietinė valdžia kvaila. Jie nuolat ieško būdų, kaip atimti tuos pinigus, net sukčiauti bando. Savo pavyzdį pateikė jis. O per tuos metus, kai gauni pašalpą, nebuvo tau jos nutraukę dėl kokių priežasčių? Buvo. Buvo? Jo. Kodėl? Nežinau, iš kur ir kaip kažkur kažkokią informaciją išrado, kad aš turiu susitaupę 16 tūkstančių svarų. Jie tai pasakė tau? Jo, sako, tu turi susitaupę 16 tūkstančių, sako, tu negali gauti pašalpą. Sako, kokį iš kur? Aš kaip pinigų gyvenime nematęs. Aha. Iš kur ta informacija jie pas juos atėjo, net nesivaizdavo. Tai ką reikėjo įrodinėti, kad nėra tų? Jo, iš banko statementus atsiunčiau tas išrašus, kad aš neturiu tikrai jokių tokių pinigų. O dabar gražioji dalis. Kol kiti dirba, sunkiai nugaras lenkia ir paskutinius pinigus pirkiniams krapšto, Sergejus turi kuo pasigirti. Bet sakiau, dabar va, žmonės žiūrės, gailės, sakys, dieve, vargšas gyvena iš tų pašalpų, tai ir tikrai savo nieko taip negali leisti. Taip jau skurdžiai viskas čia tau vyksta ir taip jau... Skurdžiai. Ar reikia tavęs gailėti iš tikrųjų? Ne, manis gailėti tikrai nereikia. Tikrai nereikia. Aš galiu savo viską leisti. Tai gali savo ten ir išmanųjį telefoną nusipirkti? Jo, drąsiai. Ir išmanųjį telefoną, tik aš jau nemėgstu. Nemėgsti? Ne. O taip, ką geresnė? Ir automobilį turiu, ir išlaikau. Ir, turi automobilį, ir užtenka pinigų automobilį? Užtenka, išlaikymas tikrai nepigus, ir kūrą pilti nepigiai. Užtenka, išlaikau. Ką dar galima sauliaisti? Įdomu, nes... Kelionę galima leisti, tikrai galima leisti. Nuskristi kur nors? Į pusmetį kartą, tikrai galima. Į kokią Turkiją, ar ne? Daug šustriau, galima nuskristi. Turkija tai čia per daug paprasta. Pavyzdžiui, planuoji gal kur nors? Man vienam neįdomu. Reikia moters. Vat, jo. Kur čia skrysi vienas? Vienas gali, nežinau, kur. Nebent į Ibizą pasitūsinti. Didžiausias vyro pasididžiavimas – jo kambarys, tipiškame angliškame darbininkų namelyje. Bet gyvena jis visai kitaip nei kiti lietuviai. Kambarį Sergejus net būtų kartais pavadina, nes palyginus jis tikrai labai didelis. Septyni kambarys. Jo. Tavo didžiausias?
Ja. Tai kiek čia kvadratinių metrų? Nežinau, neskaičiau. Bet didelė erdvė. Anglijoje taip negyvena žmonės. Na, ja, vienetai. Kaip tau pavyko tokį gauti? Jisai buvo, skaityk, tik po remonto, po viso. Šiuo. Tad dar su draugė buvau kartu. Dar buvo čia su draugė, ne? Ja. Tai sako, jums šitą, aš norėjau aną, nes nelabai norėjusi į gatvę langų. Norėjau kitą, bet ten jisai galvosi biškį mažesnis. Tai, labai patenkintas. Tai nors ir už pašalbą, bet žiūrėk, turi didesnį negu kad fabrikų darbuotojai. Nu, čia paprasčiausiai stengtis reikia. Jeigu turėsi norą. Ne, nu, kiti pasiema namus, pasiema fletus, nu, ten visko. Iš tikrųjų, galėčiau pagal savo šias galimybės. Bet man visą namą negalėtum asimti? Šiaip galėčiau, nu ką, pasiemi savo kambarį, vieną kitą kambarį išnamavai, nu, čia va taip visi ir gyvena. Jie. Ir čia yra toksai pakankamai gera miesto vieta, ar ne, šitas rajonas? Jo, jo, būtent, todėl aš jos ir nekečiu, kad man čia viskas yra arti. Centras, tai čia 15 minučių, aš žinau, į mano taškų, čia priegų pridavimo, čia 3 minutės. Būtų kažkaip strategiškai nepatogi vieta, tai pasikeišiu, buvo dabar kažkaip. Kol kas I'm happy. Rodinamas kambaryje išdėliotus daiktus, Sergejus irgi turi kuo pasipuikuoti. Argi kiekvienas lietuvis namuose turi 3 kompiuterius, paklausė jis mūsų. O kodėl 3 kompiuteriai reikalingi? Vienas filmams žiūrėti, nes televizijos neturiu. Vienas saviem reikalam, trečias darbui. O televizorius tai kam čia? Tai ne, tai žiūriu. Apijungtas kompiuteris prie televizijos? Iš internetu. Ir dar, kad būtų dar geriau garso aparatą. O, muziką aš mėgstu. Be muzikos gyventi negaliu. Ir dar ne viskas. Naujausias vyro pirkinys – automobilis. Audi A6. Mėgsti Audi? Ne. Ne? BMW mėgstu. O tai kodėl Audi paėmė? Nu, tai išėjo. Žiūrim pagal kišenę, kas neša, ką leidžia, galimybės. Bet įmanoma, be pašalpų iš čia buriegų, pavyzdžiui, nusipirkti tokį automobilį? Nu, aš turiu. Bet nėra toje Anglijoje man visiškai gerai. Vis tik prisipažįsta Sergejus ir sako, kad labiausiai dabar norėtų susirasti moterį, nes iki šiol nei susituokęs buvo, nei vaikų išgyveno. Kada paskutinį kartą draugę turėjai? Draugę? Kurią prasme? Kurią prasme? Vienkartinę ar ilgą laiką? Vienkartinę, pavyzdžiui. Vienkartinę? Praeitą savaitę. Praeitą savaitę. O jau, kad draugautum rimtai? Iki šiuo. Senokai. Porą metų? Ne, kada imčiau. Mane paliko. Ai, per tą, Valentino dieną. Per Valentino dieną? Ja. Kodėl? Nežinau, kitą susirado. Jam labai patiktų, jeigu po laidos kreiptųsi vienišos, svajojančios pamatyti anglišką gyvenimą moterytės. Gali būti ir našlės. Priimčiau į kambarį, kibinais maitinčiau, viliodamas žada. Visko būna, visko būna. Aš, na, kaip čia pasakys, vienokas, kitos, kitokas. Aš ieškau kažko tai tokio. Kažko tai. Nes pats esu neprastas, tai ir moteris, ieškau neprastos. Blondinės? Ne, čia blondinė brunetė, tai nelabai dominuoja. Aišku, simpatiškos, protingos, įdomios, išsilavinusios. Kad būtų įdomi, svarbiausia, kad būtų žmogus įdomus, kad su jo nebūtų nikų ir liūdna. Manau, tai yra svarbiausia. Lesteryje jam dažnai akį pamerkė rumunės ir atvykėlės iš įvairių Afrikos kraštų. Bet tokių kandidačių Sergejus net arti neprisileidžia. Lik lietuvės. Lietuvaitės. Geltonkasės lietuvaitės. Tik tai. O kodėl ne Lenkės? Lenkės yra geras namų šeimininkės. Ne, nežinau. Kažkodėl mano širdis linksta lietuvaitį. Aš vis tiek galvoju grįžti Lietuvą. Čia viskas vis tiek yra laikina. Kažkas planuoja šiai gyventi, sulaukti senatvę ir numirti. Aš šito neplanuoju tikrai. Aš tikrai planuoju grįžti Lietuvą. Norisi grįžti? Ne, tai taip, norisi. Kodėl? Na, nežinau, ne to, kad kodėl, bet... Na, Lietuva ir vis tiek gimtinė. Vis tiek ten gimtinė, užaugta ten... mano gimtinė. Tuo labiau nepiginė. Ar tu pagalvoji, kas ten tavęs laukia? Kokie pinigai, pavyzdžiui? Laukiu, kol Seimas pasikeis, kol į valdžią ateis normalus žmonės.
Ir kol kažkur kažkas tai pajudė. Sugrįžimo dienai, kada jį beateitų, jis net turi parengęs planą. Turiu sugalvojęs verslą tikrai įdomu. Aš leisk atspėsiu, bus kibininė prie jūros, ne, aš manau, ne? Ne, ne, ne. O kas? Ne. Aš noriu didelį skulptūrų parką. Skulptūrų parką? Jo. O tai to, kas ko, stabdo? To, ko nėra. Dar. O kas stabdo? Finansai, finansai. Tuos, kurie kadaise nukentėjo nuo juodų Sergejaus darbelių, jis skuba raminti. Sugrįžus namo, net jei ir nepavyktų atsidaryti skulptūrų parko, jis visomis jėgomis stengsis būti dorų piliečių. Ne, nežinau, ne, į juodus darbelius tikrai ne. Tu jau viskas pasakys stop, ne? Ne, viskas stop. Malačius. Nu, man jis nieko nedavė. Tie darbeliai. Aišku, buvo kažkas įdomaus, tikrai buvo... Linksmas tas gyvenimas, visko buvo, bet nieko jis man nedė. Supratau. Galų gale, likip prie suskilusios geldos. Mm. O metai bėga, gyvenimėlis labai greitai bėga. Mūsų gyvenimas visatoje trunka tik keletą akimirką. Ir jas prarasti neverta. Emigraciją Žižemaitis vadina geriausių nuotykių savo gyvenime. Čia jis pirmą kartą pasijautė tikrų ponų ir už tai dėkoja Anglijos valdžiai. Aš mėgstu gyventi šiandien, mėgstu gyventi gražiai, mėgstu gražiai renktis. Mėgstu gerą gyvenimą, smagų gyvenimą.